Sveiki dar kartą, mėly krepšinio gerbėjai. Souls.lt jūs gražina į Kėdainių areną, kurioje netrukus prasidės antroji šio sezono Nevėžio OptiBet ir Uniclub kazino Juventus. Galima žaisti ir nugarą prieš Bretą Deivisoną. Ar čia tokios grumtynės? Aktyvusis Kučas čia vėl ir Matulio metimas iš toli. Jurtautas Matulis valstijų ribų. Šaltoje Lietuvoje kartais pasidaro liūdna. Žinai, nei vienas žmogus, nei vienas krepšininkas neišvengia tų amerikietiškų kalnelių. Būna žaidėjai, kurie įkrenta į depresiją gyvena ir įkrenta. Net plika akimi matyti, kiek daug energijos deda į kiekvieną epizodą. Čia dualą demonstruoja, taip užsimt. Vėl nieko nepavyko, lieka 10 sekundžių, Žagoro geras perdavimas, pirmas dėjimas. Žinia, ta gyva driblinga ir jis pelnė du taškus. Ką daro Dešonas Frimanas? Vėl palikienas greitoje atakoje. Na, kolega, nepaisant to tik... Tampa pakeičia Bensonas, ten gerai suvaikšto kamuolys ir vėl čia aktyvus kūna į kūną palikienas. Ir sugeba, kaip gyvatė išsilaikyti. Kamuolis reiškia energiją, pagerėjo antrajame rungtynių kelnyje. Ir Marcinkevičius gauna perdavimą saldainį iš Marijos Valius. Belgas Lambrechtas atiduoda kamuolį Latvijui Žagorui. Skučas paliktas už nugaros, tiesiog suvalgė. O... Kendūra net ir langų rinktinėse ir vadovauja. Čia Mario Lietuvos komandai. Kimantas Kučas bandė išprovokuoti Žagaro pražangą, o Žagarą apiplėšė. Aleksas Gamiltinas pasileidžia į priekį ir deda į kamuolį iš viršaus. Geras vėl perdavimas, susipriešmų pranašumas, dėjimas iš viršaus. Jis vienas iš komandos puolimo rezervų, bet tokių rezervų Nevėžis turi ne vieną ir ne du, ir Bretas Deivisonas. Čia vėl žaidžia Hamiltonas su Alstonu. Alstonas gavo kamuolį, nugarą į krepšį, ten prieš Labrinovičių tiesiog ne dvikova. Ir štai taip, Justinas Alstonas. Dabar jau 5 sekundės Nevėžio komandos kūrybai. Lambrechtas paskutinę atakos sekundę, pataikai. Gecevičius, taip, nebus, čia bus metimas. Čia jau pirmininkas. Labrinovičius palieka už nugaros Justiną Alstoną ir... Gecevičius. Gerai vaikšto kamuolys. O, pražangos nėra. Nėra pražangos, yra 3 taškai, na man pasirodė. Atviroje aikštėje sustabdo žaidimą, pastato vėl ant slidžių Romančenko, kairę ranką, tą pačią koją, wow! Ir tikėtina, kad ir jis jums aukštesnė pavara netrukus. Gerai ištampama ten gynyba, tiesa nuo Matulio gal truputį rizikuojama. Ir Gintautas Matulis. Pato trankos. Tai vakar, kai aš taip pramečiau Žalgirio arenoje, kai Ulanovas davė mesti iš manęs visi juokis. Bet aš irgi buvau šaltas. Žagaras, yra. Kojų darbas, vėl pasigazdina. Hamiltino taškų, Hamiltino su kamuoliu. Gerai pozicija užsiminė Alstonas. Reikia būti atsargiam su 3 sekundėm. Čia Romančenko. Koks gelbėjo Nevėžį pirmose rungtynėse su Juventus. Lambrechtas šansą turėjo, metimas netaiklus ir tai yra viskas prasižengti. Nėra prasmės, perima kamuolį. Tai! Tu sau! Kaip čia viskas galėjo pasibaigti, Danielius Lavrinovičius, paskutinė sekundė.